po visos darbingos savaitės esu žiauriai pasilgęs drifto, mūsų drifto mobilį vis dar tvarko, ieško, kodėl jame nėra galios. Nekanalina! Griebiau šalmą ir šiandien kačerginė šėdykloje vyksta treniruotė. Susirašiau su Ivanulė, jisai išnomos man BMW automobilį, važiuoju pasitreniruoti į šėryklą ir tikiuosi, kad seksis puikiai, nes jau kuris laikas nevažiau, turbūt 3-4 savaitės, kai nevažiau, tai bus labai įdomu ir manau, kad įgūdžiai pagerės ir tikiuosi, kad nesudaužysiu automobilio. A few moments later. Nu ką, štai ir mano pirmas šakės sulaužimas, sulenkimas. Važiuojantis laikas tengiuosi klausyti audio knygas. Dabar klausau Kazinsko Vilties kelią. Labai įdomi biografija. Privažiavimas prie kačerginės šėryklos. Vos neužklimpau. Na štai ir pirmasis privažiavimas. Gesinkerio mašinė, sveidžia vandį. Va, su šitą mašiną ir aš turėjau pasivažinėt, bet jau gali būt, kad nebepasivažinės. Ventiliatorių išjungt. Šiaip jau padangoms. Padangos jau iškeliu padroštos. Štai ir mašino savininkas. Tiek rankų. Ir mašina ištraukta. Prasideda remontas, sulinko šakė. Sakė, turi naują. Tai pakeis bičiukas, a ne? Jo, pažabom. Another one. Kabaliuoja viskas. Okay. Pasivažinėjai. Nieko būna. Šiandien mes visi tokie važinėtojai žiūriu. Kaip patirtis. Dega Potenza padangos, kurios kainuoja realiai kaip mano Kem šeštas. Tai vat, tuoj pasimėgins žmogus, turi savo mašinėlę, tai va nori jisai prasilėkti ir pažiūrėti, kaip jam sekasi. O dar truputėlį trūksta. Kiek švietrenko, kaip su Kem šeštu su šaulu. Gaila padangų. Sukaito ir pradėjo luptis. Bet dar gal išsuksiu kokį ratuką.
aštunkę sunku su Mustangu išpiešti. Bet beveik čia. Žiūrėjau, taip yra, aš aną kartą važiavau su Porsche. Buvo automatas, bet buvo labai sunku. Po to paėmė Nissan, okio sankla kita. Nu, čia šortas dėtas. Jo, čia dėtas šortas, ne? O čia jau paėmė visas toks, koks buvo, toks ir yra, ne? Aš kidėjau. Žodžiu, taip yra, aš jaučiu, kad vairas, biškį, Mustangas nėra didelis išsukimas, ne kaip bansė. Jo, tai vat aš ir pavyzdžiu, dar katelį pamėginam. Žodžiu, reikia pabandyti iš kaip yra. Iš didesnio rato į mažesnį. Nes vairo išsukimo daug nėra, dėl to esu labai. Ja. Jo, aš nu. Ja, dar katelį vieną pamėginsiu. Jis man pačiam žiauri įdomu. Pamėginsim į poskį važiuot, pajausim, kad poskį važiuot ir ne. Rankinė netraukti, reikia nesisilieka. Rankinės. Žodžiu, taip yra. Paaiškinsiu, kas čia vyksta dabar, kad suprasim, kodėl mums su Gansukiu gaunasi. Labai mažas išsukimas. Ir mašinos dinamika yra ne tam skirta. Aš dabar visų vairų įsukimų. Jo. Nedrošiu mašinos svetimos. Yra dar laiko, dar gali pasimėginti pas. Kokie čia ratus, gerai? Driftas man priminė labai svarbią gyvenimo pamoką, kad jeigu nori kažkokioje sferoje turėti išskirtinius rezultatus, turi bendrauti ir bendradarbiauti su tos srities profesionalais. Kaip dabar pavyzdys, aš esu visiškas naujokas drifte ir žmonės, kurie to užsiima jau daugybę metų, iš tiesų šeria rimtai, padeda man, duoda patarimus, duoda įrankius, suteikia pagalbą, kad aš kuo greičiau pasiekčiau geresnius rezultatus. Esu dėkingas Driftland Messengerio čatui, grupiai ir hebrai esančiai tenais už patarimus, už atsakymus į klausimus, kad ir kokie jie kvaili kartais būna. Ir išskirtinai dar norėčiau padėkoti Ivanuliai, ProLygos drifteriui, už pamokas, už motivaciją, už pagalbą, už išnuomotą automobilį ir už tai, kad skatinė driftą Lietuvoje. Beje, su Ivanulė greitų metu padarysim podcastą, kur detaliau pakalbėsim apie driftą, verslus ir finansus. Ir taip hybridai, žinokit, yra visur. Kaip pavyzdys, aš atstovauju finansų sferą ir kasdieną matau, kaip žmonės gaudami profesionalų patarimus sutaupo arba uždirba 1000 eurų. Jie greičiau sprendžia savo problemas, daro mažiau klaidų ir ženkliai greičiau juda tikslų link. Driftas taip pat priminė, kaip svarbu yra bendruomenė ir aplinka. Kai aplink tave žmonės, kurie nori tobulėti, pasiekti rezultatus galima greičiau ir paprasčiau. Jeigu patiko šitas video, spustelk like mygtuką bei pasidalink juos su auto bei drifto fanais. Ir jeigu nori savo aplinkoje turėti žmogų, kuris padės tau didinti finansinį raštingumą bei investicijas, paspausk subscribe mygtuką. Susitinkam kitą savaitę, kitame video. Iki.